Na, ir dar vienas klausimas, į kurį reikia atsakyti. Artėja pavasaris, vaismedžių sodinimo metas. Tuoj jau daugelis mūsų suskupsime dėlynus, į muges pirkti vaismedžių sodinukų. O kadangi reikia pagenėti tos sodinukus ir ar išvis jos reikia genėti. Dar apie tai kalbėsiu, kai bus video apie sodinukų genėjimą, jų formavimą, bet kadangi tema aktuali, pavasaris artėja, tai paminėsiu ir čia trumpai. Jei jūs sodinsite sodinuką iki pumpurų sprogimo, tai yra jūs sodinate dar miegantį medį, tai jau galite ir pagenėti čia pat, nes dabar reikia aktyvaus augimo vainiko formavimo. Jei sodinate vien medį tokį, bizūną, anteną tokią, tai iš karto prikirpat viršūnę, kad pradėtų šakotis. Taip darysite skeletinės šakas, tai šakosis ir iš jų formuosit skeletinės šakas. Prisiminkite, kad prabunda paprastai 5 pumpurai žemiau pjūvio vietos. Arba, kai kur sako, pavyzdžiui, 20 cm zona maždaug. Tai yra iš esmės 5 pumpurai. Tai yra, jeigu jūs norite, kad jūsų žemiausioji šaka būtų 60 cm aukštėje, prikirpti reikia 80 cm aukštėje. Atitinkamai, jeigu norėtume šaką turėti 80 cm aukštėje, kerpat ties metru. Detaliai kalbėsiu jau vėlesnėse pamokose. Jei sodinate jau dvimetį augaliuką, kuris jau turi šakas, tada paprastai išrenkamos 3-4 šakos, kurios bus skeletinės ir jos yra paliekamos, kitos šalinamos. Paliktoms šakelėms prikarpama galiukus, kad jos šakotųsi. Jei viršūnė labai pabėgo į viršų, labai toli nuo tų skeletinių šakų, tai viršūnė irgi pritrumpinama. Ir parodysiu kitoje skaidrėje maždaug. Ir primenu, čia jei medelis dar miega. Bet mugės vyksta juk ir vėlyvą pavasarį, ir vasarą, ir rudenį, jau medeliai pabudote, sodinukai pabudo. Ką tada daryti? Tai tada pasodinate ir paliekate iki kito pavasario. Kai sodinate jau prabudusi vegetuojantį medelį, tai tikslas yra, kad medelis turėtų kuo daugiau žalios masės, prikauptų kuo daugiau energijos žiemai, užaugintų kuo didesnį šaknų sistemą ir atlaikytų pirmąją žiemą, o pavasarį jau pagenėsite. Nukirpti galite nebent konkurentai, matote, kad jis yra. Taigi, prieš jūs jaunas nektarinas, jam, man atrodo, 23 jam sezonas yra, 3 vegetacijos sezonas, užaugo jisai iš kauliuko, iš išmesto kauliuko, tai eksperimentų dėlį aš jį palikau šiaip, ir visai gražiai jisai auga. Tai sniego čia yra kažkur apie 20 cm. Šiaip tos pirmos šakos, kurios čia yra žemai, šita zona, šitos šakos, jos yra šiaip per žemai, bet, ką padarysi, taip jisai pats užaugo, taip ir bus. Taigi, pirmų reikalų, kai mes turim tokį jau sodinuką su šakomis, mato, čia labai gerai pasišakojęs jisai, tai mes pasirenkame 3-4 skeletinės šakas, kurios turi žiūrėti į skirtingas pasaulio pusės. Tai štai čia geltonomis rodiklytėmis maždaug parodžiau, kad reikia nuo mūsų į mūsų, į dešinį į kairę. Tai maždaug pasirinksiu šitą šaką eina į mūsų, šitą į dešinį, šitą nuo mūsų, o šitą eina į kairę. Tai šiuo atveju, kaip sakiau, jis gražiai pasišakojęs, yra aišku pasirinkti, bet labai dažnai taip nebūna, iš tikrųjų būna mažiau tų šakų, arba jos netaip gražiai pasiskiršiusios yra per pasaulio pusės. Tai šiaip skeletinės šakos, jos neturėtų augti iš vienos vietos, jos turi prasilenkti per aukštį. Paprastai sakoma 9-10 cm. Aišku, ant tokį mažą medžių, kur turim gauti tos 9-10 cm. Tai ne visada gali tą pasiekti. Jei prasilenks 5-7 cm, tai jau puiku, arba dar mažiau, tai nieko baisaus, medžiai maži neturėtų išlūžti. O kodėl turi būti 9-10 cm? Kodėl, iš kur ta rekomendacija? Tai ką aš manau, reiškia, kai skaičiau tą Kolorado universiteto medžiagą, Science of Pruning, tai ten parašyta, kad prasilenkti skeletinės šakos turi 3% nuo galutinio medžio aukščio. Tai kaip mes jau žinome, kad dauguma vaismedžių turi žemaūgius poskiepius ir auga maždaug iki 3-3,5 metrų, tai 3% nuo 3 metrų ir yra tie 9 cm. Čia aš tokią interpretaciją šitos informacijos darau. Beje, medžio šakos visą gyvenimą lieka toje pačioje vietoje, jos niekur nejuda.
Jos auga, jos ilgėja, jos storėja, bet susijungimo vieta su kamienu, jinai lieka tame pačiame aukštyje visą laiką. Būtent dėl to ir rašo 3 procentai nuo galutinio aukščio. Taigi, va. Tai aš neskubu šito, nors tai yra kaulavaisis ir paprastai jam rekomenduojama taurės forma, aš neskubu jo formuoti taurės formos. Aš manau, kad spėsiu. Kol kas laikau klasikinės formos. Todėl, reiškia, viršutinės šakos turi būti trumpesnės už žemiau esančias. Tai akimis nupiešiam tokia įsivaizduojama trikampukų piramidę, ne, va, aš nupiešiau punktyrinėmis geltonomis linijomis. Va. Ir čia aiškiai matosi, kad yra 2 lygiai tų šakų, ne, va, tai yra vienas šakų lygis, va, čia yra tarpas, šitą aš išpjausiu, ne čia trukdo, ir yra dar galbūt antras šakų lygis. Aišku, idealu būtų va šitam lygiai formuoti skeletinės šakas, va čia, va. Bet jeigu aš dabar va viską šitą pradėsiu pjauti, tai ant šito plono kamieno tiesiog bus per daug žaizdų. Jis tikriausiai dar medelis žus tiesiog paprasčiausiai. Tai aš jas paliksiu jau taip žemai, ką darysi? Iškės tegu auga. Jeigu labai bus saugus ir varys labai aktyviai, tai tiesiog va taip darysim šnai kažkur ir viskas. Ir bus taurė tiesiog su labai aukštais lyderiais. Tai va, tai kaip sakiau, čia va aiškiai matosi 2 lygiais, pirmas, antras ir va aš šiaip žaliai va nupiešiau, kas liktų iš to mano sodinuko, jeigu aš jį prikirpčiau. Viršūnę truputį prikirpčiau, šitą šakas visas viename lygiai reikėtų prikirpti, taip gražiai, kad kiekviena to lygiai augtų. Vat, nu ir šitas atitinkamai irgi viename reikia taip prikirpti, kad jos to lygiai vystytųsi. Tai vat, tai aš planuoju iš tikrųjų padaryti pavasarį su savo šito nektariniuku, tai vat ir jūs nusipirkę savo sodinukus, nebūtinai kaulavaisiu, bet kokį, ne, tai vat irgi va taip galit paginėti.